Kol kitos Mezon NKL pirmenybių komandos svarbiausioms sezono kovoms rengiasi plušėdami krepšinio aikštelėje, titulą ginanti Marijampolės Sūduva Mantinga be to dar augina ir kiek kitokius raumenis. Psichologija, koncentracija ir šaltakraujiškumas – dalykai, kuriuos krepšinio treneriai išskiria kaip būtinybę šiuolaikiniame sporte. Marijampoliečiai šiuos bruožus ugdo Lietuvoje kiek neįprastu būdu. Meditacija. Komandos veteranas Aurimas Kieža pasirūpina meditacijos melodijomis. Krepšininkai susėda ir viskas. Sūduva Mantinga pasineria į neilgus, tačiau itin svarbius apmąstymus. Meditacija Suvalkijos sostinėje įskiepijo prieš 1,5 metų prie komandos vairo stojas vyriausiasis treneris Marius Kiltinavičius. Jo teigimu, pagrindinis meditacijos tikslas krepšinėje yra koncentracijos ir ramybės ugdymas. Meditacija yra priemonė, kaip tu gali mokintis kontroliuoti save. Beveik visi treneriai apie tai šneka. Mums trūko koncentracijos, buvo nepakankamai koncentracijos. Bet kaip ir kiti dalykai, koncentracija taip pat yra ugdoma. Tai kada mes užsiemo meditaciją, galima tai vadinti meditacija, galima tai vadinti tiesiog koncentracijos pratimais. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Mes bandom sutelkti savo mintis tą akimirką į kažkokį tai objektą. Kaip ir kitose Mezon NKL pirmenybių komandose, per metus Sūduvos Mantingos ekipoje pasikeitė ne vienas krepšininkas. Specialisto teigimu, pirmą kartą jo komandos auklėtiniai neretai nesupranta šio proceso. Kaip mes, jeigu mes dar kažkokį veiksmą, tarkim, norim raumenį savo stiprintą, ne, arba ryškintą. Tai mes darom veiksmą ir tas veiksmas duoda rezultatą. Stiprėja tas raumuo teisingai. Tai čia taip pat. Kuo mes dažniau šitą veiksmą atliksim, koncentruosim savo protą į vieną objektą, tuo tam atsiras pas mus daugiau jėgos. Šitoje vietoje mes išmoksim, kitaip sakant, tai daryti. Ir tai yra praktika, kuri tu darai ir tu pato pajauti rezultatą. Sutapimas ar ne, tačiau rezultatai veda į tai, kad meditacijos marijampoliečiams padeda. Praėjusį sezoną užtikrintai iškovotas čempionų titulas, o šiemet komanda užtikrintai žengia lyderės pozicijoje. Ar meditacija turi įtakos tokiems žygiams aikštelėje? Aš žinau, kad taip, tai kad buvo matyti akivaizdus. Akivaizdus rezultatas, kad tu stebi procesą prieš, per ir po, bet tai yra laipsniškas procesas, jis gali būti ir banguotas, visai gali būti, bet rezultatas, nu, jisai duoda savo. Patenkinti šiuo procesu yra ir komandos žaidėjai. Naudingiausias praėjusios savaitės Mezon NKL pirmenybių krepšininkas Gintautas Matulis pasakojo įsitikinęs, kad meditacija yra labai naudinga. Buvo įdomu, bet kaip treneris pasako, kad ta meditacija nėra čia vieno, kaip vieną treniruoti, kad pabandė, o pavyko, jėga, viskas. Čia reikia tikrai didelio įdirbio, kaip ir treniruojantis, saprasme, kad paleistas mintis visas ir susikoncentruoti vieną dalyką. Bet šiaip tai tikrai patiko. Čia reikia pabandyti vienu žodžiu, pabandai jau tai, kaip tos mintis skraido visur. Tai, kaip sako treneris, labai reikalinga koncentracija, ypač, manau, jaunesniems žaidėjom. Jei šiam Sūduvos Mantingos puolėjui meditacijos prieš rytinę treniruotę nėra naujas procesas, tai praėjusią vasarą prie komandos prisijungusiam gynėjui Dominikui Domarkui tai turėjo būti nauja patirtis. Kaunietis tuo spėjo įsitikinti ir krepšinio aikštelėje. Domarkas patikino, kad būdamas karštų emocijų žaidėjas, jis meditacijos naudą pajuto greitai. Tai buvo naujovė tikrai man. Prieš tai nieko, nes nebuvau girdėjęs, nieko žinojęs apie tai. Ir pirma reakcija buvo teigiama. Tai pajaučiau, kad tai yra naudingas dalykas, ypač man, kadangi buvau karštas žaidėjas ir esu tikriausiai. Tai kažkiek pats pradedu jausti jau sezono metu, kad man padeda suvaldyti mintis, emocijas. Leidžia susikoncentruoti į patį žaidimą, susikoncentruoti į derinius, į situacijas. Leidžia emocijom neįsiskleisti. Tikrai naudingas dalykas. Ar galima teikti, kad tai turi tiesioginės įtakos ir rezultatams? Manau taip, tikrai taip.